Jā, yeah, ką gi, svečiuosius, su jumis sveikinuos ir vėl išmuškutis ir šiandienos epizodą, kai matot, mes esam PBS2 privačiam regėrių serveryje. Ir šiandieną turiu sugalvojęs tokių planų padaryti, nebuvau padaręs epizodą kokį mėnesį. Ir šiandieną norėčiau pasidaryti fermų, nes dabar, kai matot, po praeitą epizodą galbūt atsimena, čia buvo labai tuščia, nes pastatėm tik tai tą fermą. Ir taip galima sakyti, visiškai daugiau nieko nebuvo. Tai dabar turim ir namukų visokių, kai matot. Pristatęs esu čia, aišku, mūsų draugai va fantomai. Va, visokių namelių pristatęs čia viską, paskui galbūt įkelsim čia villagerius gyvent. Ir ką norėčiau padaryti, bent jau va šitoj teritorijoj, gan tuščia taip atrodo. Spai padarysim tokį takelį ir norėčiau padaryti, sujungti bent jau iš sprių slogų tokius kaip ir kubus padaryti ir padaryti fermos skirtingų gyvūnų. Va čia iš karto turim karvių, galim greit nubėgti pasimti jėgų ir paskui ten tokia bus galima sakyti lyg muziejus, bet kartu ir fermos, ant žodžiu, kiekvieną gyvūną, taip toliau. Tai pasimsim iš karto ir morkų kiauliam, nes reikės, tada pasiimam sėklų viščiukam ir tada reikia mum uiti. Nu va, ir statysiu spėjų va štai čia va kažkur tai. Manau, geriausias variantas ir bus, ir taip darysim, lyg aptvar tokį nemažą ir taip visur bus daug gyvūnų. Tai va, šiaip planuoju padaryti iš karto pradėt kažką, nes norėčiau šiaip statyti su spirius medieną, bet va, kaip sakiau, norėčiau tokius lyg kubikus padaryti. Manau, visai neblogai atrodytų. Ir čia labiau galima sakyti bus ne maisto, tiesiog auginti juos ir viskas. Tai va, tik dėl to. Čia dar įdėsim spirius. O, žiūrėk, kaip tik jau į savo aptvarą lenda. Va, kaip nustabu. Neblogai. Tai aišku, reikės daugiau medienos. Nu va, jau biškį statau, bet pritrūko. Tai va, taip padarysim su kiekvieno gyvūno aptvaru, va čia kaip tik dar miško biškį pravalysim, tai bus daugiau vietos į ką vėliau ką nors statyti. Kaip čia medžių vienas kitą kažkaip suaugo įdomiai. Vėl du medžiai suaugo, nu bet tai va, kai matot, po biškį jau medienos daugėja, daugėja. Pasidarysim dabar iš pradžių bent jau kontūrus, kaip kas viskas atrodys, ir tada pastatysim ir eisim, viliosim gyvulius. Man įdomu, kur čia galima kiaulių šitam baime surasti, ar visų yra jų netgi čia. Karvių va, iš karto matau, kad turim ir net ne vieną, tai čia gan patogus dalykas toksai. Ir noriu daryti tokias nesimetriškas, ant žodžiu visi tokie skirtingi, tai manau gražiau atrodys. Sign not bad. Ir dabar taip pat atsiviliosim čia gyvulių, ir va tokie bus lyg nameliai kiekvienam gyvuliui. Čia galėsim daryti tokį biškį aukščiau paėjimą. Nu, prašom, prašom. Einam į veidų. Teikit. Stravėkit. Kur dar vieną pametėt? Ką tik su mani buvo? Va, ką tu ten darai? Jūs spidermenai. Nu va, viskas. Turim karvių. Čia, aišku, uždengsim vėliau. Dabar galim greitai mes ją subrydint, kad čia būtų biškį daugiau. Spaks pa man reikia. Lauk, šitas gali pabėgti. Nu, kol kas taip užtversim ir dabar galim statyti tada antrą aptvarą. Nu, o turim antrą aptvarą, nu, visai neblogai, nu jo, kaip sakiau, bus nesimetriški, bet galbūt dar geriau atrodys va šitos va, kad ir kuolus galėsim galbūt tokią medieną padaryti. Manau, va šitos ilgesnis gal gražiau atrodo, taip va, visai patinka man šitą idėją. Nu, o čia spėjau auginsim tada kiaulės ir dar galim padaryti vištom tą patį. Pirmiausia, reikia priskirs vėl medienos, nes tikrai neužteks. Dabar tai jau tikrai turėtų užtekti, tai reikės va čia naktį apšvies, nes pradės paskui mobai spawnintis, to nenorėstume tikrai. O kiek sudinukų turiu. Nu va, galim pradėti statyti tada kitą pusę. Nu va, ir štai tai va, čia bus vištų vietas, sakyčiau, kažkaip tai vištus daugiausia gavo vietos, nu bet nieko. Ir čia yra šis kalnas, taip pogai biškį trukdo, tai spėjau nugriausiam, tik mano beveik jau sudužęs ir galima sakyt šiupelis, tai reikės pirmą eiti pastreidinti, kad sustaisyt. O taip tai, manau, visai neblogai, dabar galim greitai dar šitos kolus va taip va paryškins. Nu va, viskas pabaigėm, štai kaip atrodo maždaug mūsų fermos 3, daugiau nelabai žinau, kad čia galėtume netgi auginti. Ką nors norėčiau pasidaryti tokį lyg namuką, kur laikytume tos allies, naujus mobus Minecraft'e, nes ten, atsimenu, buvom radę pillage towerį. Taip, manau, būtų irgi visai neblogai. Čia spėjau padarysim, nežinau, fence'o kokį uždėsim gate.
Ir manau visai neblogai turėtų suėti, čia dar biškį galima apšvies, nes čia žinau, kad mau prisisponins. Jo reikia ir dabar ir čia apšvies, ir ten mačiau, žinokit, skeletą su full chain armoru. Pabandysim biškį jį nužudyt, pažiūrėsim, gal duos kažkokį, bent jau vieną dalį. Ir aišku, ateina fantomai, tai kaipgi kitaip. Palaukit, žiūrėkit, gal gali skeletas nušaut creeperį. Ah! Ai, nepavyko. Na gerai, žiūrim. Duosi kažką? Davai, davai. Nieko. Jo, reikia greit varyt. Pamiegot. Ui, čia nenumiriu. Nu va, žiūrėkit, grįžtų po daug laiko. Prisikirtau kelis tekus medienos, nereikia gal kokius 2000 blokų nuvaryt, kad vien tik tai šitą medžią raščiau. Tai va, ir ką darau, darau štai tokius auks lebus. Ir ką su jais mes darom? Mes su jais, va, uždedam ant būtent štai šitos medienos ir manau visai gražiai atrodo. Va, dabar tą patį padarysim su kita, kur nespėjau dar padaryt, ir tada eisim spėjo parsivarysim, pamanysim kažkur tai vištų surast, tą patį ir su keuliam padarysim. Tai man įdomu, ar čia atsponės iš viso šitam biome ir ne, ar čia viską ką darysiu bus veltai, reiks kažkur kitur varyt iš toliau. Bet tada visai neblogai, gal lydų kokių turiu, reik pasižiūrėt, turiu lygių lamą. Yes, pavyko padaryti, kad nužudytų skeletas creeperį ir gavau kažkokį tai muzikos diską. Aišku, gyvūnų nerandu. Taipogi pasidariau aš, kai matot, lydų biškį. Radau steinbolų pas save čestę. Nu va, ir štaip dabar galėsim pabandyti tą muziką. Man labai įdomu, ar aš turiu šiuos tą daikčiuką pasidaręs. Jeigu turiu, tai būtų labai neblogai, visai norėčiau, taipogi eisim. Ar permegusim, nes vis tiek jau biškį temsta. Man žodžiu, nei keulių, nei vištų nerandu, bet radau avių. Tai galvoju, vietų vieno iš tų pasimsim avių. Kodėl gi ne, avis irgi šiaip turėtų būti neblogai. Ir kartais man vilnos reikia. Tai manau, avis tikrai pravers. Ir va, dar vieną netgi radau. Nu va, ir beveik parsivedžiau bent jau pirmasias. Ir duosim tikriausiai galbūt netgi didžiausią aptvarą. Tada reikės dar surasti vieną iš kitų gyvulių, kokią mes visai norėtume. Nu va, galėsim pabrydinti, čia pabiškiai padaugėsiu populiaciją, dabar galim neimt greit lydus ir duodam biškį javų. Irgi ne, op, viskas atsirado vaikas, dabar galim eit paieškot šitam aptvarui ko nors. Ir iš karto radau keulių. Tik pradėjau skrist, gerai, tai reiškia, vietoj vištų turėsim keulės, galbūt ateitį padarysim dar vištum, tai toliau nežinau. Bet čia tokie galima skaiti lik ferma bus, kurias tik tai pabrydinti, bet spėjo maistai nelabai rimsi, nes galim vis tiek pasitreidinti, nelabai labai lengvai mes gauto maisto su filodžeriais, o patreidinti galim emeraldus gavę už molį. Lendam, lendam, lendam. Nu va, padarysim čia galbūt kokią nors vietovę, biškį pagražinsim jiem, dabar aišku reikia pirmiausia duris įstatyti, nes čia mato dabar tiesiog užbarakaduojama štai tai va. Tai, einam greitai pasidarysim fence gate'ų. Nu va, padariau, gerai, dabar galim įstatyt ir va, kada norėsim, galėsim štai čia va užžeit, va, čia va buvo. Nu va, bad bad, nu čia biškį taip nekaip išėjo, bet nieko, gal gerai, va. Ir štai čia va, man kaip išė laikotės, galbūt žiūrėkit vėl norit, jau. O, žiūrėkit vėl galim pabrydinti, nu va, turim dar kelias skarvutės. Ir dabar jau, manau, galim pagražinti jų aptvarus, pažiūrėt, padaryt kažką viduje. Nu va, vien žodžiu, darau kaip ir namukus, čia gražinu jiem. Dabar nusprendžiu čia, kur turim keulės, pasitrauk iš čia. Padarysim, kur galėtų alio vandens atsigert. Ir va, to atsinešim iš tai čia vandenų ko daugiau. Tai va, štai, pasavis yra, kai matot, ir prūdas, viskas čia, va, išlyginam. Nu va, avis irgi taip prūdo tokį turi, viską. Tada dar parodysiu greitai ir paskarvas, kaip čia kas bus. O čia va, dar noriu greitai įpild vandens. Va, štai, turėsim štai taip va. Manau, visai neblogai atrodo, galėsim dar pabrydinti tikrai. O pilų karvių, va, žiūrėkit, štai čia bus tokia lyg dobutė, paskui čia užaug žalė, turėtų visai gražiai atrodyt. Bet taip, tai va, turiu ir javų, kai matot, ir taip toliau. Tai, sakyčiau, visai not bad atrodo, pažiūrėsim, kaip bus vėliau, bet vien žodžiu dabar iš viršaus pažiūrėjus, tai štai tai va atrodo, tai sakyčiau, visai neblogai, man visai patinka, štai galima ant stogo namą užsilipti ir va,
kaip norėjau, matosi mūsų gyvuliai. Taip toliau, aš tai čia gal geriau matysis. Nu, šinienos darbas. Tai va, taip tai šitą video bus tiek. Ačiū, kad žiūrėjot, su mes buvo šmiškutis, nepamirštamas pausti like, subscribe mygtuko. Ir susimatysim kitam epizode. Iki.